Sveiki visi, šiandien aš turiu siuntinį iš Kinijos, iš AliExpreso. Čia yra graipštas, bent jau pagal formą, ir dabar aš jį atidarysiu, pakomentuosiu jo kokybę ir panašiai. Tai. Uždaryta gan sandariai. Pirmas sluoksnis yra iš tokio kaip maišo, viduje poralonas, putplastis. Tai. Nenori atsakyti. Va. Viskas tai mums tokio atrodo. O. Ir gavau dar dovanų, geras, dovanų gavau blizgutės, japada, žiūri, fainai, štai graipštas pats, jisai viduje yra, pats tinklas yra iš silikono padarytas, čia yra pliusas, nes jeigu trauki lydeką arba kažką tokio, tai kablys dažnai įsikabina į patį graipšto tą tinkliuką ir jeigu graipštas būna pintas iš siūlų, tai labai sunku tą būna ištraukti kablį. Nu, čia labai paprastai atsikabins viskas. Taip, štai pasižiūrim. O, labai tamprus, tas irgi neblogai. Na ką, galiu pasakyti apie kokybę. Yra truputį defektas, nu, bet čia nėra tikrai labai svarbu, jį tikrai dar vėliau atsiras, bet šiaip labai fainas daiktas. Apie 60 cm ilgis. Nėra sunkus, lengvas ir yra dar papildoma virvutė. Ir štai pinimai visi gan gerai atrodo. Jie abi pusės galima išverst. Tai ką, tai čia buvo pirmoji prekė iš AliExpreso, sakau, iki greito.